Labas vakaras, jums dirba Marijampolės televizijos žinios. Trumpai, ką laidoje matysite. Įsigaliojo mokestiniai pasikeitimai vykdantiems individualią veiklą. Didėja piniginė parama vaikams. Medžiotojai tikina, kad ne visos priklausančios išmokos juos pasiekia. Kraštietis skulptorius Petras Deltuva Rygiškių Jono gimnazijai padovanojo Baltiją. Nuo šių metų sausio pirmosios įsigaliojo mokestiniai pasikeitimai vykdantiems individualią veiklą. Kai kurios naujovės lauks ir ūkininkų. Jūsų dėmesiui Mokesčių inspekcijos komentaras. Praėjusiais metais Marijampolės savivaldybėje verslo liudijimai norimai veiklai vykdyti buvo išduoti 2111 gyventojų. Populiariausios sritys buvo trys. 351 gyventojas įsigijo prekybą tik ne maisto produktais verstis leidžiančius verslo liudijimus, 288 gyventojai įsigijo kirpyklų, kosmetikos kabinetų ir salonų, soliariumų veiklai skirtus verslo liudijimus. 251 gyventojų verslo liudijimas buvo reikalingas vykdant variklinių transporto priemonių priežiūrą ir remontą. Fiksuota pajamų mokesčio dydį už verslo liudijimus nustato savivaldybės. Įsigijant verslo liudijimus veiklai Marijampolės savivaldybės teritorijoje buvo nustatytas nuo 1 iki 684 eurų fiksuotas tarifas. Asmenys vykdantys individualią veiklą turi atkreipti dėmesį į kai kuriuos šių metų mokestinius pasikeitimus. Vienas svarbiausių pasikeitimų liečiančių individualios veiklos vykdytojus pagal pažymą yra tai, kad individualios veiklos pajamos, individualios veiklos apmokestinimas priklauso nuo per metus gaunamų pajamų, o ne nuo vykdomos veiklos rūšies. Pagal nustatytas formulės individualios veiklos apmokestinamosios pajamos arba pelnas neviršiančios 20 tūkstančių eurų per metus faktiškai apmokestinamos 5% tarifų. Metinėms apmokestinamosioms pajamoms viršius 20 tūkstančių eurų per metus taikomas pajamų mokesčio tarifas didės, kol pasieks nekintantį 15% pajamų mokesčio tarifą. Ir tai bus, kai pajamos pasieks 35 tūkstančius eurų per metus. Šios nuostatos galios 2018 mokestiniais metais ir vėlesniais mokestiniais laikotarpiais. Norėčiau atkreipti dėmesį į tai, kad 2018 metais gautos pajamos iš individualių žemės ūkio veiklos bus apmokestinamos dar 10% pajamų mokesčių tarifų, o pajamų mokesčio kreditas bus apskaičiuojamas taikant atitinkamas formulės. Dar viena svarbi naujovė, kad panaikinti ribojimai susijęs su individualios veiklos leidžiamais atskaitimais. Nuo šių metų sausio pirmos dienos visus fiksuotus pajamų mokesčių dydžius be jokių apribojimų, bet kokie veiklos vykdymo teritorijai nustato savivaldybių tarybos. Savivaldybių tarybos taip pat turi teisę savo biudžeto sąskaitą įsigijantiems verslo liudijimus taikyti lengvatas. Veiklos vykdymas įsigijus verslo liudijimą tos rytys kaip ir nesikeičia, tačiau nustatytas konkretus 45 tūkstančių eurų per mokestinį laikotarpį galimų gauti pajamų iš individualios veiklos įsigijus verslo liudijimą dydis, kurį viršijus pajamos apmokestinamos 15% tarifų. Tokios pačios nuostatos taikomus įsigijus ir gyvenamosios paskirties patalpų nuomos verslo liudijimus. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad pagal mokesčių mokėjimo tvarką pajamos yra skirstumos į A ir B klases. Ir nuo šių metų sausio pirmos dienos A klasės pajamos priskiriamos pajamos iš nekilnojamų turto nuomos gautos iš individualią veiklą vykdančių gyventojų. Pavyzdžiui, tais atvejais, kai ūkininkas ar kitas individualią veiklą vykdantis gyventojas išmokės išmokas už žemės sklypų nuomą ar pastatą kitam gyventojui, jis privalės apskaičiuoti ir sumokėti 15% pajamų mokestį.
Ir tokiam asmeniui tada atsiranda prievolė išmokėjus tokias išmokas per ataskaitinį laikotarpį pateikti mėnesinę pajamų deklaraciją GPM 313 formą, kuri pateikiama mokesčių administratoriui tik elektroniniu būdu iki kito mėnesio 15 dienos. Tai jeigu sausio mėnesį bus išmokėtos tokios išmokos, tai iki vasario mėnesio 15 dienos reikės pateikti tą deklaraciją. Ir tai ne vieninteliai pasikeitimai gyventojams vykdantiems individualią veiklą. Tad mokesčių inspekcijos specialistai rekomenduoja nedelsti ir su jais susipažinti internetinėme mokesčių inspekcijos tinklalapyje, telefonu arba užsukti į mokesčių inspekcijos Marijampolės skyrių. Nuo sausio pirmosios pradedamos mokėti išmokos visiems vaikams. Universali 30 eurų išmoka bus mokama visiems vaikams, nevertinant šeimos gaunamų pajamų. Vaiko pinigus gaus ne tik šeimoje auginami ir globojami vaikai, bet ir šeimynose bei vaikų globos institucijose augantys vaikai. Nuo šiol nepasiturinčioms ar gausioms šeimoms parama vaikui bus didesnė. Universali 30 eurų išmoka bus mokama visiems vaikams, nevertinant šeimos gaunamų pajamų. Ši išmoka bus mokama visiems vaikams nuo gimimo iki 18 metų, o jeigu mokosi pagal bendrojo ugdymo programą iki 21 metų. Taip pat šita išmoka bus mokama visiems globojamiems vaikams, nepriklausomai nuo globos formos. Ar globa nustatyta šeimoje, šeimynoje, socialinės globos institucijoje ar globos centre. Norint gauti išmoką vaikui, reikia kreiptis į seniūniją pagal gyvenamąją vietą arba užpildyti prašymą elektroniniu būdu. Tačiau noriu informuoti dar gyventojus, kad ir šiai dienai, vat ryte įsijungus socialinės paramos informacinę sistemą, kol kas prašymo pateikti negalima. Todėl truputį reikėtų palaukti ir galbūt jau rytoj ir per šią sistemą bus galima pateikti prašymą. Jeigu prašymas bus pateikiamas elektroniniu būdu, jokio papildomų dokumentų atsinešti nereikia, užpildyti prašymą ir nurodyti sąskaitą. Na, o jeigu bus ateinama rašyti raštu į seniūniją, asmuo privalo turėti asmens dokumentą ir sąskaitos numerį, kur pravesti pinigėlius. Ši išmoka vaikui, kaip ir praėjusios išmokos, bus gražinama už 12 mėnesių. Todėl netgi ir asmenys atėję šių metų gruodžio 31 dieną, šią išmoką gaus nuo sausio pirmosios dienos. Todėl tikrai raginu gyventojus neskubėti, kad nebūtų nesusidarytų eilės seniūnijoje ir taip pat, kaip ir vakar neužluštų socialinės paramos informacinį sistemą, tai šią išmoką tvarkytis palaipsniui. Tiems, kam išmoka jau yra paskirta, pagal senąją tvarką, nes išlieka ir tos išmokos, kurios buvo mokamos iki sausio pirmosios dienos, tai tiems asmenims, jeigu nėra pasibaigęs išmokos mokėjimas, ateiti papildomai nebereikės ir šita išmoka papildomai bus pridėta tiesiog automatiškai. Universali 30 eurų išmoka ne vienintelė parama vaikams. Įstatymų įtvirtintas tikslinis 152 eurų priedas globos namų auklėtiniams. Taip pat atsiranda vienkartinė išmoka vaikui, kuriam globa rūpyba nustatyta šeimoje arba šeimynoje iki 1,5 metų. Ir išmokos dydis šitos bus 304 eurai, tačiau ši išmoka bus mokama tuo atveju, jeigu nebuvo išmokėta vienkartinė išmoka gimus vaikui arba neišmokėta vienkartinė išmoka, sakykime, pirmą kartą nustačius globą rūpybą, jeigu globa, sakykime, tam vaikui jau yra nustatoma nebe pirmą kartą. Ir atsiranda visiškai nauja išmoka, tai yra išmoka įvaikinus vaiką, kuri bus mokama 24 mėnesius nuo teismo sprendimo įsivaikinti vaiką įsigaliojimo dienos. Ir išmoka bus mokama ne ilgiau kaip vaikui sukaks 18 metų. Šitos išmokos dydis 304 eurai, bet jinai bus mokama tuo atveju, jeigu už tą vaiką nebus mokama sodroje vaiko priežiūros išmoka pagal ligos ir motinystės socialinio draudimo įstatymą. Kai vienas iš tėvų nevykdo savo pareigų ir nemoka alimentų, juos buvo galima gauti iš vaikų išlaikymo fondo. Nuo sausio pirmosios šią funkciją perėmė sodra. Išmoka nuo 57 eurų padidėjo iki 68.
Siekiant mažinti afrikinio kiaulių maro plitimą, pernai buvo gerokai padidintos išmokos už sumedžiotas šernų pateles. Be to numatytos išmokų sumos ne tik už rastą šernų gaišenas, bet ir jų tvarkymą. Tačiau medžiotojai įsitikinę, kad juos pasiekia ne visus priklausančios išmokos. Praėjusiais metais Lietuvoje afrikinių kiaulių maro atveju laukinėje faunoje užfiksuota daugiau kaip 1000 vietų. Maro užkratas nustatytas 2245 šernams. Mūsų savivaldybėje kol kas maro užkratas nebuvo nustatytas. 2017 metais Marijampolės valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba gavo 9 pranešimus apie rastas 16 šernų gaišinų. Už jas buvo išmokėta 270 eurų. Marijampolės savivaldybės teritorijoje sumedžiota ir pristatyta afrikinio kiaulių maro tyrimui 212 šernų. Per praėjusius metus išmokos mūsų savivaldybėje už 30 sumedžiotų šernų patelių siekė 5650 eurų. Lietuvoje už praėjusiais metais sumedžiota šernų pateles išmokos siekė daugiau kaip 373 tūkstančius eurų, o už gaišenas išmokėta daugiau kaip 84 tūkstančiai eurų. Tačiau Vilkaviškio rajono medžiotojai tikina, kad ne visus šios išmokos pasiekė. Mūsų medžioklės plotai, galima sakyti, vieni iš didžiausių yra Vilkaviškio rajone. Mes turime apie netoli 15 tūkstančių hektarų medžiojamų plotų. Tad, kai sakyt, plotai rodos ir labai yra dideli, bet pasigirti savo kažkokią tai gausą laimikių mes nelabai ir te galim. Nes miškų turime ne tiek nei daug, gal kokio 800 hektarų bendro būtų, tad tie tokie mūsų ir laimikiai. Bet vat, pastaruoju metu yra, kaip sakoma, ta išplitusi šernų maro liga, kurios niekas negali net pažaboti, kaip matyti visame pasaulyje, kol jų turbūt neišnaikysime. O ta pati populiacija, kol jinai galės atsistatyti, vėlgi ta liga taip turi ir praeiti, kaip ir atėjo. Tiek medžiotojų, tiek veterinarijos tarnybos mėginimai pažaboti afrikinio maro plitimą, dėja ne visada duoda laukiamų rezultatų. Pernai padidintos išmokų sumos už sumedžiotas šernų pateles, rastas šernų gaišenas bei jų tvarkymą, kai kuriais atvejais kėlė medžiotojų pasipiktinimą ir abejones dėl sąžiningo lėšų paskirstimo ir jų išmokėjimo. Kažkaip keistai mums, kai medžiotojams šiek tiek atrodo tas visas jo sunaikinimas, reiškia, kad radusiam šerną, kuris randa šerną, tam yra išmoka duodama 30 eurų, už sunaikinimą 20 eurų. Tai ta lygybė tokia kažkur nelabai susiriša su tuo. Todėl pasiekė, nepasiekė, čia tie pinigai buvo duoti valdžios, kai suprantu, yra skiriami pinigai kovai su šernų naikinimo tokio, nu jų medžioklė, ta prasme, kad reikia sumedžioti šerno patelę, kad jeigu jinai yra viršyje 3 metų amžių, tai už jie yra mokami 300 eurų. Tai buvo iki gruodžio 15 dienos. Dabar ši dotacija turbūt yra nuimta jau ir kas baukama toliau nežinau. Bet toksai atvejis mums irgi pasitaikė, kada medžiotojai sumedžiojo stambią patelę, galima sakyti. Tai tikrai buvo jaunai ten, bent iš jų pasakojimų, kad jinai buvo tikrai jau stambi. Ten tikrai 3-4 metų jau tokio amžiaus, nes medžiotojai, žinot, vis tiek atpažįsta daugiau jau tą sumedžiotą gyvūną. Tai pridavus tuos visus duomenis, mums labai nustebome, kad netitiko tų visų kriterijų, kurių yra reikalaujama. Tai pasirodo, ta patelė nebuvo 3 metų amžiaus, tai kas mums svarbiausia ir yra labai keista. Medžiotojai tikina, kad jiems nelieka jokių įrodymų, kuriuos galėtų pateikti tokiais atvejais, kai suabejojama veterinarijos tarnybos vertinimais. Tad į neteisybę tiesiog numojama ranka ir lėšų nesiimama ieškoti. Tačiau tokie atvejai neskatina imtis prevencinių priemonių, užkertant kelią afrikinio kiaulių maro plitimui. Šiandien puikios dovanos sulaukė Rygiškių Jono gimnazija. Buvęs mokyklos auklėtinis skulptorius Petras Daltuva padovanojo skulptūrą Baltiją, simbolizuojančią Lietuvos, Latvijos ir Estijos vienybę. Mūsų kraštietis skulptorius Petras Daltuva savo mokyklai Rygiškių Jono gimnazijai padovanojo skulptūros Baltiją kopiją.
Tokia tik pusketvirto metro iš balto granito sukurta skulptūra iniciatyvių marijampoliečių pastangomis 1980 metais buvo padovanota Suomijos Kokolos miestui. Gimnazija tai yra mano namai, pirmieji namai. Čia Zigmas Sargas sutikdavo ir auklėdavo, kaip tu eini, nesužalęs batų. Kaip tau kelnės nekantė. Klausykit, čia mano namai. Madai pirmus pradus. Kultūros, pagarbos. Tai dėl to aš ir gerbdamas nesuplaukė visos datos. 100 metų Lietuvai. Nors Lietuva tai buvo labai senai. Mumino vadavo 5 kart. Važiavo, kas norėjo. O dabar ta Baltija žiūri per petį tuos, kurie labai nori vaduoti vėl mumi. Bet mes gyvi. Šitas darbas tai yra pirminis eskizas Baltijai. Iš jo jie išaugo tas darbas, kuris šiandien stovi Suomijoje. Tai, o kadangi man gimnazija ir miestas brangus, tai prašau, žiūrėkit, kritikuokit, bet čia iš širdies. Rygiškių Jono gimnazijos direktorius Vilhelmas Petkevičius džiaugėsi buvusio mokyklos auklėtinio dovana ir pabrėžė, kad skulptūra bus eksponuojama viešoje mokyklos erdvėje ir ją galės apžiūrėti ne tik mokiniai ir pedagogai, bet ir miesto visuomeniai. Mūsų buvęs gimnazistas, gerbiamas skulptorius Petras Deltuva, gal norėčiau pasakyti, na, gal taip ne visiškai tinka pasakyti gražina skolą gimnazijai, bet jis jaučiasi tikrai, kad gimnazistai turi kažką tai gražinti. Ir šiandien mes labai džiaugiamės, kad gerbiamas skulptorius mums su gimnazijai ir Marijampolės miestui dovanoja šį gražų kūrinį. Šitas kūrinys Baltija simbolizuoja mūsų Baltijos šalių vienybę, mūsų kraštų siekį laisvės ir nepriklausomybės. Petras Deltuva yra sukūręs antkapinių paminklų, paminklinių ir dekoratyvinių skulptūrų, portretų, medalių. Jo darbams būdinga santūri plastinė raiška, uždaros kompozicijos, lakoniškos ir apibendrintos formos. Žinomas šalies skulptorius yra kilęs iš netoli Sasnavos esančio Surgučių kaimo. Čia buvo trečiadienio žinios. Dėkoju, kad žiūrite. Jūsų dėmesio lauksiu ir rytoj. Iki pasimatymo. Nuo šiol gigabaitų nebeskaičiuok. Neriboti gigabaitai jau ir tavo namuose už 4,90 € per mėnesį. Įsileisk į savo namus Mezon namų internetą. Sutartis sudaroma 2 metams. Užsisakyk mezon.lt. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, numatomas nedidelis lietus. Pūs pietryčių vėjas 6 m/s greičio. Naktį termometras rodys 2 laipsnius šilumos. Rytoj diena bus apsiniaukusi be kritulių. Vėjas pietų, jo greitis 6 m/s. Dienos temperatūra 5 laipsniai šilumos.